į Kelmės ligoninę buvo pristatytas kūdikis 8 mėnesių. Jo veide buvo kraujosruvos, sumušimai, tai vėlgi dėja kūdikis neišgyveno. Yra sulaikyta motina 39 metų, jų uždaryta į areštinę 48 valandom ir yra pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl neatsargaus sveikato gyvybės atėmimo. O kokios aplinkybės buvo, tai vėlgi daug yra, kelios yra versijos, kurios šiuo metu yra tikrinamos.